Sveiki bičiuliai, su jumis Aurimas Valujevičius, šiandien yra spalio 10 diena ir aš palieku Tulčos miestą ir iš San Giorgio vagos plauksiu dabar prieš srovę iki Čilinos vagos ir mano dabartinės koordinatės yra šiaurės ilgumos 45.10.90 ir rytų platumos 028.47.514. Dabar yra 10 valandų ryto, mane palydi pasieniečiai ir pradedam paskutinę kelionės atkarpą. Nu ką, nusiemiu laiką, tai dabar labai įdomu, kiek aš irkluosiu 8 kilus prieš srovę. Dabar yra 9.36, tiksliai 9.36. Esmė tokia, plaukiu prie srovę, nėra ko plėšytis. Ta prasme, plėšimasis tai tik gali padidinti kokią traumos riziką ir panašiai. Dar man liko nemažai kilometrų prieš srovę, tai geriau ramiai, savo tempu, laikau, neprisiplėšysi upiai. Nu gali truputį, jeigu tau reikia, bet man nėra labai skupu, tai geriau išlaikyti saugų greitį. Įjungiau navigaciją, viskas tvarkoj veikia, tai šiandienos pabaigoje žinos, kiek tiksliai nuplaukiau, per kablelį net. Policija. Nu, gal nečiups. Popierius turiu. Dar jau čia iš viso galvoju, kas čia per nesveikas plaukia prieš srovę. Nu ką, bičiuliai, pabaiga artėja, va, tas iškišuliukas ir už jo jau suks į dešinį ir viskas, baigsis kapuojamas prieš srovę. Neblogai sekasi, kiek jau, 2 valandos 40, jo, tai kai tą pasieksiu tašką, turėtų būti apie 8 km. Damušom. Nu ką, paskutiniai metrai. Stabiliai, be kažkokių pertraukų, reklamas, nesiplėšant, neblogai. Tarsi ir nelabai pavargau. Viskas ok. Ir dadam, viskas. Iškišulys. Išplaukiau iš San Giorgio atšakos ir dabar plauksiu Čilės atšaką. Ir tai užtruko 2 valandas 45 minutės. Stop. Įdėjau. Žiūrim navigaciją. 8.3 km. Tai va, tokį va vingį pavariau. Gerai, judam toliau. Šitas geras daiktas, kad tu gali pažiūrėti tiksliai, kiek nuirklavai, bėda ta, kad
siurbia bateriją. Šiaip jisai yra ant 2A baterijos, bet šiaip man sakė, jeigu išėmi bateriją ir pajungi laidą nuo powerbanko, tada irgi veikia. Tada siurbia energiją iš powerbanko, bet kol kas ant baterijos laikau. Biškį gal saugesnis variantas, nes jeigu nupuliuotų powerbanko laidas, kažkas sukontaktuotų ir išsijungtų, tai klausimas kaip po to būtų. Tai kol kas laikau taip. Ir po to šitus visus žemėlapius galėsiu per kompiuterį išsitraukti, gražiai atsispausdinti, ten man atrodo daugiau visko rašys ir greitis ir panašiai. Galim iš dalies pasiskaičiuoti. Čia 2, 4, 5, net nežinau. Pusė. Čia kažkas apie 3 km per valandą mano greitis buvo vidutinis. Dabar viskas vėl įsrovė. Šiaip tūliką noriu. Kokį pusvalandį išnekėjau su pasieniečiais dabar. Ne, tai prasme, rumūnų pasieniečiai yra the best. Visa kame draugiški, davė dar vandens. Ir žodžiu, diskutavom apie Ukrainą. Sako, klausyk. Sako, aš suprantu tavo planą, bet žinok, elkis protingai. Buvo du atvejai, net ne toj vietoj, o šitoj va vietoj, kai plaukė du kateriai ir jie nebuvo prisiregistravę Ukrainai. Du kateriai, vienas 20 tūkstančių eurų, kitas 50 tūkstančių eurų. Abu du žmonės gavo, juos suėmė, sulaikė Ukrainą. Gavo po 15 parų, gavo po tos 200 eurų baudos ir blogiausia tai, kad konfiskavo valtis ir netidavė jų. Visiškai. Tai dėl to aš mane labai tinga šitas planas, kad paimtų, tarsi ne, kad purti, tegul purto, bet tegul atiduoda, o esmė tame, kad jie netiduos. Ir tai va su rumūnu dabar pasieniečiu pašnekėjom. Sako, gausi ir parų, ir baudą. Sako, kajako jau nebedgausi nieko, iš daiktų visiškai nieko nebedgausi, o sučiups tikrai. Tai sako, laikykis rumūnų pusės. Nu gerai, sako. Per tą kanalą išplauksiu į baseiną, paskui į jūrą. Tai sako, tokiu būdu viskas bus ok. Dar vis tiek praplauksiu, sako, du postus, du patrulius rumūnų. Sako, dar tau jie kažką parekomenduos. Jie tarpusavį dar susiskambino. Kilometrus vis tiek surinksiu. Bet, nu jo, ta prasme, kyšys kyšiui, bet jei kyšys nepaeis, tada viską pralošiu iš dalies. Ir parų gausiu 2 savaites, ir bauda 200 eurų, ir kajakas konfiskuotas su visa mano įranga, kas turbūt sumoje irgi būtų kokie 3000 eurų minuse visakame. Ir įranga negana to, visa nufilmuota medžiaga. Fuck that. Šitą tai aš nenoriu. Tai nu ką. Plauksiu per kanalą, bet vis tiek juodą jūrą išplauksiu. Viskas normaliai. Žinojus bus užbaigtas. Tai va, tai pasišnekėjom kokį pusvalandį laiko. Dar patarė, kaip geriau plaukti. Ir panašiai. Na jo. Nu, ką darys? Sučiuptas, tai aš nebijau būti, bet va, kad atims mano visus daiktus, tai nemalonu. To nenoriu aš. Tai tiek to. Negana to sakė, jau kai išplauks jūra, ten irgi jau pasitiks mane Rumunijos pasieniečiai. Tai žodžiu, Rumunijoje esu stebimas ir visi žino, kad aš čionais ir kluoju. Jo, plema, kai viskas komplikuota.
bet man pasienietis rekomendavo pirmą atplaukti su Lina, ten per tokį kanalą. Ir tada iš Sulinos plaukti į jūrą. Taip jūrą aplankyti ir tada vėl grįžti su Lina. Nes iš kanalo įplaukimas į jūrą tipo saugesnis negu iš jūros į kanalą. Na, bet čia sakau, viskas nuo oro priklausys, seksiu orą, sakau, laiko turiu, tikrai išlauksiu saugaus oro, saugaus vėjo, kad tą padaryčiau, laiko turiu, tai jam taip ir paaiškinu. Gerai, gerai, sako, aš pilnai tave suprantu, nes kaip pasakiau, nes jis manęs klausinė, iš kur čia pradėjau irkluot, tai kaip pasakiau, kad nuo Black Foresto iš vokiečių, tai wow, sako. Čia rimta. Sako, aš suprantu, kad tu esi bet kam pasiryžęs. Tik sako, elgis protingai, nes paskui bus bergždus nemalonumai. Na štai pirmas ukrainiečių laivelis, kurį matau pasieniečių. Toks pasislėpęs. Tiharina. Jis jau čia mato su žiūronais, ką čia aš filmuoju. Bet nieko negali man padaryti. Jis tik gali iki vidurio upės daplaukti. Ir viskas. O aš ant krantelio. Reiks stoti valgyti. Tai faktas, aš dar dabar pagalvojau, karočia, pamatys to visą programinį įrangą, karočia, laptopus, GoPro, sakys, eik, šitas, tai žurnalistas ar ką, priduos paskui. Jo, tai čia ta prasme, ne tai, kad priduos, ta prasme, viskas susirinks ir įrangą, ir medžiagą, ir viskas, pamiršk, tai čia 3-4 tūkstančių eurų užsimerkus iš karto. Nėra įrangos, nei medžiagos, nieko. Per daug riskį, per daug. Dar kajakas, nu žodžiu. Pistute namo padlaikau, na. Opa! Kiek žulytės, eik su savo, 100 metų nemačiau tokių laukų, gražių, nemolis kažkoks. Va, ką reiškia delta. Žulytė, nesmėlis, nemolis, ką reikia pietukų pavalgyti. Jo, čia pasieniečiai Ukrainos. Pilot. Nu ką, vakarėja. Greitai čia ta saulė leidžiasi, eina sau. Nu ir greitai laikas eina, jau 5:30, kosmosas. Jau matau priekį Izmailą. Izmail, atrodo, tai vadinasi tas miestas. Vienas didžiausių uostamiesčių Ukrainoje. Manau, jeigu rytoj ir poryt palaikysiu tempą, tai už poryt realu išplaukti jūrą. Tai žiūrėsiu. Reikės atsekti orus, vėjus. Kada geriausia. Nors 23 šiandien, bet toksai vėjukas jaučiasi, tai
su maikutė ir striukė pats tas. Žodžiu, praplaukiau vėl pro postą pasieniečių, sako, sustok. Tai čia tie patys pasieniečiai, kur buvo mane susistabdę dieną. Tai sako, supranti, dabar tu esi visų čianais šitos atkarpos stebimas ir tu esi iš dalies dabar, nes klausia, kur apsistosi vakare, kada atsikelsi, sako, kodėl čia taip įdomu, nes sako, aš vis tiek laikausi Rumunijos pusės. Nu, nesako, mes dabar esame už tave atsakingi, nes jeigu tu ir išplauki į Ukrainą, tai nėra jau tik tavo problemos su ukrainiečiais, tai yra ir mūsų problema, kad mes, tipo, nu, nesusitvarkėm su piliečiais, kurie yra prisiregistravę Rumunijai. Toks gaunasi vos ne kaip, aš esu rumunas ir, nu, pagal odos spalvą tai jo, ir... Valdžia šiuo atveju pasieniečiai nesugebėjo manęs, nu, sukontroliuoti ir aš kirtau sieną į Ukrainą. Tai dabar esu kaip ir jų irgi atsakomybė. Tai toksai jiems rūpestėlis dėl manęs. Tik neišplauk į Ukrainą, tik neišplauk į Ukrainą. Na viskas. Atplaukiau priešais Izmailą. Ką čia mes šiandien turim? Mes šiandien turim... Op. Lygiai 30. Nu gerai, Izmailas biški šone. Tai šitą reikalą mes ir išsaugom. Saugoti pėdsaką. Užvadinsi, manau, žinot kaip. Užvadinsim pirmą dieną nuo Tulčios. Ir taip eisim iki pat kelionės pabaigos. O čianais vietos koordinatės. Na ir taip žymėsiu. Pirma, antra, trečia, ketvirta diena. Iki pat, kai vėl pasieksiu Tulčią. Ir tada jau šitos duomenys, nes čia visgi vėl ta delta, tai daugiau tų visų niansų, daugiau tų navigacinių nukrypimų ir panašiai. Tai geriau iš tą visą deltinį kilometražą žymėt va tai va. Ir paskui jau bus galima popierinių variantų net išsitraukti, kurį pridėsiu prie parašų. Ir toks kaip proof. Šiandien standartiškai vakarienė knor sirbytė su papildomai mano makaronais. Gera dozė. Gordon Ramsay. Viskas. Išmušiau dujų balioną. Jį pradėjau naudoti lygiai prieš mėnesį rugsėjo 9 dieną, o šiandien spalio 10 mėnesiukas laiko, tuščia. Liko dar pas mane vienas ar du, o bangų padavė. Žiauriai talpus, to prasme, žiauriai ekonomiškas variantas su šita viryklyte. Labai geras kombo. Tai užbaigiu šiandien vakarą, ačiū, kad buvot. O jeigu ir nebuvo, tai žinau, kad Rumunijos pasieniečiai tikrai bus su manimi. Jie tai, manau, jau kiekvieną dieną prisistatys ir žiūrės, kur aš ir ką darau. Dabar aš jau kažkaip atsakomybę tapau. Nu, žodžiu. Gerai, šaika. Iki rytojaus. Čiau.